Dešimtoje vietoje Antaną Kavaliauską, kaip didelį kūgį apeina Martynas Echodas. Rezultatyvų perdavimą. Martynas Echodas pro varžovą, kaip pro stovintį, trebina jis namų arenos lakus. Žiūrim. Na, čia ir Kavaliauskas. Devintoje vietoje smaginasi Rokas Giedraitis. Šį kart nesuspėjo nei Kavaliauskas, nei Aaronas Vaitas. Čia sugrepsio Rokas Giedraitis, kokia jo vinis į Žalgirio krepšį ir neapsikentęs vaizdoje. Prašom minutės pertraukėlę. Aštuntoje vietoje, kaip mama gamta, Mindaugą Girdžiūną auklėja Brendonas Deivisas. Mėga Girdžiūnas, fantastiškas Brendono Deiviso blokas. Gal sakyčiau, kiek per toli atsispyrė Girdžiūnas. Jeigu būtų atsispyręs arčiau, tikrai galėjo pamėginti dėti kamuolį į krepšį, tada būtų išvengę stogo. Liekame su Deivisu. Artūro Milaknio geras perdavimas ir galingas amerikiečio smūgis iš dešinės. Milaknio. Kepalėtis nespėja paskui greitesnį Deivisą. Žalgiris pabėga 8 taškais. Dar kartą sezono pakartojama žaidimas 2-2 ir čia Mavro Kepalėtis jau įsitavo. Šeštas Klaipėdos Neptūno duetas mažajame finale. Štai taip Rinaldas Seibutis ir Edgaras Želionis pradėjo švęsti namuose. Uždaro šias trečiasias rungtynes dėl trečiosios vietos. 79, 71, viskas. Penktoje vietoje fantastiška Žalgirio ataka. Akselis Tupanas kabino kamuolį tam, kuris tokiose situacijose jau tikrai nepaves. Žemė oras, Tupanas su laisvu ir dėjimas iš viršaus. Ketvirtoje vietoje Martynas Echodas Edgarui Ulanovui siūlo dešinę ranką daugiau nebemėtyti. Bent jau ne Vilniuje. Ulanovas galėjo mesti iš toli. O! Martynas Echodas. Koks blokas, kaip aukštai žveriškai kyla į viršų Lietuvos ryto aukšto ūgis. Sukite ten rankas, puldamas varžovų krepšį. Trečia vieta atitenka Jasikevičiaus mokiniui Kevinui Pangosui ir perdavimą išpildžiusiam Aaronui Vaitui. Gražus kamuolio pametimas ir galingas dėjimas. Nežiūrėdamas atidavė kamuolį amerikiečiui, pridėjo efektyvumo į šią ataką. Antroje pozicijoje Neptūno sezono gelbėja Rinaldas Seibutis. Ir laivas nesudužo, ir bortai atlaikė. Seibutis, Seibutis! 70-asis lieka iki ketvirto kėlinio pabaigos. Rinaldas Seibutis! Klaipėdos Neptūnui išplėšė pergalę. Lygų 1-1 serijoje iki trijų laimėjimų. Bet kas gali veikti, bet kas. O štai ir finalų puošmena. Vasilija Mitičius panašu, jog tiesiog jaučia, kur turėtų būti jo komandos draugai. Jie kaip tik ten. Koks Mitičiaus perdavimas, tikras saldainiukas. Visiška krepšinio poezija ir čia tiesiog neįtikėtina Žalgirio ataka.